Nu ką, pradedam pjovimo darbus. Maskė on. Let's go. Ai, dar just in case skidelį užsidėsiu. Siurblys realiai to vietoj, kur alė pasijungė prie diskinio pjūklo. Neišsigad nesirbė, nes tiesiog dizainas nėra tinkamas tam. O, tai va, atidaro langą. Welcome to the crib. Ar čia nieko nesmato. Balta, balta, kur dairai. O, kiek čia dulkių. O, tiek dulkių. Oi, šaika, nu va, visas dulkinas, murzinas, bet nieko smagus. Tai va, toks vaizdelis, opa. 86 cm aukštis, laidam paslėps, naudosim va, tokį lovelį, 10x4. Žodžiu, bandom atsipjaut, bandom talpintis į šitą skylę ir žiūrėsim, kas gausis. Judam prie sekančio kadro. Jau, tai kadras dabar kaip jau atrodo padarytas lovelis, opa, visgi nutariau daryti metro aukščio. Tiesiog, kad jeigu nutartume vėliau šitą televizorių kabinti aukščiau, tai tiesiog, kad turėtume aukščiau, kur skylė išgręžti. Mintis tokia, kad aš galvoju, čia vat, šausim kokią skylę šiam 8 mm, ten apačio irgi šiam 8 mm. Žiūrėsim pagal situaciją. Ir ką žinau, šiandienos darbai jaučiu baigti. Bel kiek dulkių pas dulkinas, tai einam maudytis ir judam į kitą kadrą. Jau, tai grįžtam į remontus. Kaip sakant, gerai, atšventėm Velykas. Gerai atšventėm Kalėdas, kučias, tai dabar galim kipti jau į darbus. Ir ką bandysim šiandien mes padaryti, tai bandysim prasivesti elektrą. Čia šitoj vat, zonai mes planuojam kaip ir darytis virtuvė. Tai dabar tiesiog pasiruošim elektros darbus. Ką aš galvoju, tai kad ši čia viršui pasidarysiu instaliacinę dėžutę. Iki jos per aną sieną, atsivesiu laidus. Tam, kad kai prieisim prie šitos patalpos, kad aš jau galėčiau nuo jos pasijungti elektros instaliaciją, tai irgi planuoju atskirti elektros apšvietimo grandinę ir atskirti rozečių grandinės. Plus reikės prasvesti kabelį papildomą virykliai, kaitlentėjai ir prasvesim turbūt. Galvoju, ir mikrobangį reikėtų atskiro laido. Nes 2 kW tai šiaip nemažai gaunasi. Tai gal irgi reikės atskiro laido. Jo, kas dar daugiau čia nais. Ai, tai aš jau irgi iš svetainės pusės pradėjau jau vestis laidus, tai čia nais apšvietimo laidai. Nepajungti, nebijokit, nenukrės manęs. O čia ką mes turime, tai turime bardakėlį tokį nemažą. Tikrai nemažas bardakėlis, bet
nu, kaip sakant, darbuoja. Tai galima apžvelgti, ką mes čia turime iš šitų darbų ir kas šiandieną mūsų laukia, tai kas jau yra padaryta, tai irgi vat, ši čia pravesti laidai, pradžiai išfrezuoti griuvelį, tai čia apšvietimas plus rozetė, viskas ateina į va šitą vat, tašką ir nuo šito taško jau einam link paskirstimo dėžutės, kuri yra aukštai čia nais. Ir dabar kokia mintis, kad mums reikės čia nais pasidaryti griovelį iki čia ir šauti skylės į kitą sienos pusę, kur planuoju statytis skydinę. Skydinę dar galvoju, gal reikės pasikviesti elektriką, kuris galėtų tą padaryti, tai jeigu kažką žinot, kuri kokį tai žmogų, kokį kontaktą, kas gali kokybiškai atlikti ir įrengti skydą, tai parekomenduokit komentarus. Tai vat. Tai va, turim tokią razietę. Atsiprašau. Jungiklis. Turim tokį jungiklį. Įdėjom naują dėžutę. Atvedėm iš kitos pusės laidus, nu, čia jau anksčiau. Ir dabar galvoju šį čia padaryti normalią paskirstimo dėžutę, tokią kvadratinę. 105x105 mm. Tai čia galvoju, kad bus virtuviai atvesti laidai per svetainę sieną. Gofras dar galvoja, gal atvesiu irgi prie to paties į šitą paskirstimo dėžutę. Ir dabar tiesiog galim pažiūrėti, kas čia nais yra. Tikrai neįsivaizduoju, kas čia bus, ką čia rasim. Čia palauk, gal čia taip turėtų būti. Šikai čia, vaidė. Ką mes čia turim, šūsinį padegusių laidų, kaip matau, tikrai šūsinis, čia va, opa, jo, toks atvaizdelis, dabar bandau prasirdyti, prasiskambinsiu, pasižiūrėsiu, ar neturim kažkokią tai fazės aktyvios, jeigu turim, tai bandysim su ją susidorot. Tai susitinkam kitam kadre. Jau, tai va, prasirdėm šitą reikalą. Taip atrodo. Mintis kokia, kad 67 metais tuo metu vat, buvo toks įdomus standartas, kad į aliuminės dėžutės dėdavo. Nu, ne aliuminės, čia gal skardinės. Mintis tokia, kad vat, į tokias vidus išklotas popierium, o išorė nu metalinė skardinė, tai taip iš tikrųjų įdomus sprendimas anuomet buvo. O čia ką dabar? Tai dabar prasirdysim iki kvadrato normalaus, įsistatysim dėžutę. Važiuojam. Grįžtam į kadrą. Kągi, šiandien, kaip sakant, jau pasidarėm tokius darbus. Bum. Bum. Čia dar neįmontavom normaliai, bet jau bus galima jį montuoti pačią rozetę. Tai jo, tai šiandien šiandien padarėm šitą dėžutę. Iš kitos pusės tai atrodo štai šitai. Opa. A, dingo šviesa. Žodžiu, tai atrodo taip ir kaip čia. Tai va, tai atrodo ten vaizdas taip. Pasidarėm. Dabar liko dar pasiruošti griovelius gofros vamžiams. Pasiruošim gofros vamžius ir tuomet galėsim jau turbūt baigti šitą kambarį su dulkių debesimis ir tęsim darbą su glaistymu.